Labą dieną visiems. Norėčiau savo pranešime pasidalinti idėjomis ir bandyti iškelti klausimą, šiek tiek atsakyti, ar ne, kodėl vyksta smurtas tarp jaunų žmonių. Tai yra, ir kalbėsiu apie dvi smurto formos, tai yra patyčias ir savižudybės. Tai dabar smurtas pagal pasaulio sveikatos organizacijos apibrėžimą labai išplečia ir sako, yra trijų rūšių smurtas, tai va, savižudybės yra į save nukreiptas smurtas. Dabar, jeigu mes kalbame apie patyčias, tai patyčios yra tarpasmeninis smurtas, kuris vyksta, reiškia, viena forma iš tarpasmeninio smurto. Tai kai kuris smurtas vyksta namuose, kai kuris gatvėje, kai kuris vyksta mokyklose, darbovietės ir taip toliau. Na ir dar yra kolektyvinis smurtas, apie kurį visai nekalbėsiu, bet jau tai yra tai, kas vyksta tarp valstybių, terorizmas, karai ir kiti dalykai. Tai paliesiu dvi smurto formos, savižudybės ir patyčias. Tai jeigu kalbam apie patyčias, tai pirmas dalykas, kokia čia masto reiškinys. Nes šiaip tai žiniasklaidoje vis galima pamatyti, kad atskirus atvejus, kur matom visokius dramatiškus atvejus, ar ne, kai vat, minėjot, kad mokykloje vyksta savižudybė, paauglys nusižudo, pradedama aiškintis ir neretai atsiranda ir patyčios greta. Tai vėlgi, kokio čia masto yra reiškinys? Tai mastą parodo tyrimai. Tai šitas tyrimas, tarptautinis tyrimas, koordinuojamas pasaulio sveikatos organizacijos, Lietuva dalyvauja nuo 94 metų ir kas ketveri metai vis turim naujus duomenis. Tai čia yra tas paskutinis, kurį turim tarptautinį palyginimą, 90 mokslo metų. Ir čia yra procentas vaikų, kurie sakė, kad patyrė patyčias per paskutinius porą mėnesių. Ir patyčios jas apibrėžiamos, toks pasikartojantis agresyvus elgesys, kai jis kartojasi ne vieną kartą, nes jeigu vieną kartą per du mėnesius kažką padarė, tai sakom, toks gal čia atsitiktinumas, gal čia kažkam tiesiog, kažkoks agresyvus elgesys, bet vienkartinis. Bet va, jeigu jis kartojasi, tai mes jau sakom, čia yra patyčios, yra tam tikras kabinėjimas. Na ir čia, ką mes turim tarp tų valstybių, tai viršui turim tokias šalis, kaip, pavyzdžiui, Berniukų tarp, jeigu žiūrėtume, tai Švedija, Armėnija, Italija, Čekija, kur 4-5 procentai vaikų sakė, kad iš jų tyčiojasi. Dabar apačioj keliaujam, čia rasim Lietuvą paryškintą, tas procentas yra 28,5, greta Belgija, prancūziška dalis, Austrija, Estija, Rumunija, kur tas procentas irgi pakankamai didelis. Na, mergaičių tarpe viršuje Armėnija, Italija, Švedija, Ispanija, kur mažiausias rodiklis ir čia turim apie 23 procentus mergaičių. Tai mastas yra, sakyčiau, milžiniškas. Dabar jeigu kartais galim palyginti su gripu, pavyzdžiui, kartais yra skelbiamos epidemijos, ar ne? Jeigu jau gripas paplito labai, tai tada kažkuriuose savivaldybėse yra skelbiama epidemija. Ir kad žinot tą skaičių, kada epidemija yra skelbiama, tai yra skelbiama, kai 100 žmonių iš 10 000 susirga, kas reiškia 1%. 1%, jeigu susirga, tai yra laikoma, kad jau yra pavojus, reiškia ir ta liga plinta. Tai mes čia galvom, matot apie reiškinį, kuris Lietuvoje 20 kartų viršyje tą epidemijos slengstį. Tai tiesiog tokiam palyginimui. Tai čia tie, kurie patyrė patyčias, mes galim iš kitos pusės pažiūrėti, o kiek yra tų vaikų, kurie tyčiojosi. Tai situacija pakankamai panaši. Vėlgi, turim viršui, čia yra Velsas, Čekija, Švedija, Islandija. 3-4-5 procentai berniukų. Apačioj turim Rumuniją, Lietuvą, Austriją, Graikiją. Lietuvos rodiklis yra beveik 28 procentai berniukų tarpe ir apie 15 procentų mergaičių tarpe. Vėlgi, matom, kad vaikų, kurie skaudina kitus, yra pakankamai, reiškia, ženkliai daugiau. Reiškia, valstybės labai stipriai skiriasi pagal tai, kiek vaikų yra kenčiančių nuo šito reiškia, kiek inicijuoja šiuo atveju patyčias. Na ir jeigu pradėt kelti klausimus, o tai kas čia vyksta, nes čia tikrai kažkas vyksta, čia ta prasme matom, kad nėra kažkokie atsitiktiniai reiškiniai, bet čia tikrai kažkas vyksta. Tai ir aš čia noriu panaudoti tokį ekologinių sistemų modelį,
kurį pasaulio sveikatos organizacija siūlo, bandant suprasti smurto reiškinį, sako, o kodėl smurtas vyksta, tai mes turim ieškoti priežasčių keliuose lygiuose. Ir va čia tai, ką Skirma jūs irgi minėjote apie tos kelis lygius, kodėl skurdas atsiranda, tai va čia irgi mes turim šitą modelį, kuris sako, reiškia, kad tai yra tam tikros priežastys, kodėl vieni vaikai labiau patiria patyčias, o kiti galbūt linkia skaudinti kitus. Taip, bet mes visų patyčių nepaaiškinsim, nes čia kažkas vyksta dar aplinkui tą vaiką, yra artima aplinka, tai yra šeima, yra draugai, kurie irgi daro didžiulį įtaką. Na, o tada mes žiūrim bendruomenę, bendruomenės lygis, kur, tai yra, pavyzdžiui, paimti mokyklą. Mokykla kaip bendruomenė, jinai tai, ką daro mokykla, nuo to labai daug priklauso, kiek tas agresyvus elgesys, reiškia, plis, kiek jisai mažės ir taip toliau. Ir mes prieinam prie paskutinio lygio, na, tokio plačiausio, visuomenės įvairiausio veiksmai, kultūriniai veiksmai, kurie irgi daro tam didžiulį įtaką visiems kitiems lygiams. Tai ir aš taip tai noriu tik tai truputį pasakysiu apie šitos lygius ir norėsiu man daugiau dėmesio skirti visuomenės veiksmam, nes tai, kas vyksta visuomenė, man to čia labai sveika ir truputį pareflektuoti ir galvoti, kodėl tai vyksta. Taigi mes kalbam apie tą bendramžių reiškia įtaką, tai patyčios yra toks procesas, grupinis procesas. Yra visą laiką bus iniciatoriai patyčių, kurie nutaikys savo agresiją prieš kažkokį vaiką. Bet vienas skriaudėjas yra, kaip sakykim, neskriaudėjas, jam reikia palaikymo komandos. Ir visą laiką atsiranda komanda, kuri, kaip sakyti, aktyviai įsitraukia, kiti tenais mažiau aktyviai įsitraukia. Bet va čia šitoj pusėje mes turim tos, kurie taip palaiko tą skriaudėją. Ir turim žymiai mažesnį palaikymą jau to vaikų, iš kurio yra tyčiojimas. Ir tai čia yra grupinis procesas. Dabar mes dirbdami mokyklose su vaikais galim pasiekti kitą efektą, kad bus vaikai, kurie, reiškia, pradės palaikyti skriaudžiamą vaiką ir tie skriaudėjai, tie iniciatoriai jau taps nebe tokie jau drąsūs. Na, tai čia yra tam tikri procesai, kas vyksta, kai mes papuolom į grupę. Visi užimam tam tikrą vaidmenį. Netgi nedalyvavimas, reiškia, čia kas vadina neutralus stebėtojas, tai irgi yra tam tikras vaidmuo. Reiškia, kaip Sroga rašė, kad nedalyvavimas politikai irgi yra politika. Na, kitas aiškinimas, kodėl patyčios vyksta, tai yra Arnoldo Bandūros psichologo teorija, kurią mes turbūt daug kur galim pastebėti, reiškia socialinio išmokymo teorija, pagal kurią jisai bandė paaiškinti, kaip mes išmokstame visokiausio elgesio. Ir labai daug pasirodo elgesio, mes išmokstam stebėdami įvairių, reiškia, mums svarbus žmonės, modelius, kurie mūsų rodo tam tikrą elgesį, kaip reikia daryti. Čia yra tos nuotraukos iš tyrimo, jau to klasikinio tyrimo, kur vaikams skirtingose grupėse rodydavo, kaip suaugęs ateina į patalpą, kuriame žaidžia vaikai, ir tas suaugęs pradeda mušti skudurinę lėlę. Na ir vieniems vaikams, reiškia, vieni vaikai tą mato, kiti vaikai nemato. Paskui jau tyrėjai žiūri, ką tie vaikai daro. Na ir aišku, kaip sakyti, nestebėtina, kad tie vaikai, kurie stebėjo tą agresyvų modelį, žymiai dažniau kartojo vėliau tą agresyvų elgesį. Tai vat, mes, jeigu pradedam nuo vaikystės, tai kažkur tai turim, jeigu agresyviai vėliau elgėmės, tai turėjom kažkur tai pamatyti tokį elgesį. Mes turėjom mokintis, kad galima agresyviai elgtis. Tai vieni iš tų pirmųjų modelių, tai kas yra? Tėvai, reiškia šeima. Tai ir kas yra, vėlgi, nelabai netikėta, kad vaikai, kurie šeimose, kuriuose yra didelis konfliktiškumas ir agresyvus elgesys tarp šeimos narių, reiškia, kurie yra demonstruojama agresija, jėga, kad tie vaikai visgi labiau linkę, kaip sakyti, va, išmokti tą elgesį ir vėliau jį kartoti nuėję į darželį, mokyklą ir taip toliau. Tai čia yra, reiškia, tai, ką šeima daro didžiulį įtaką. Dabar, vėlgi, mes einam prie mokyklos ir reiškia, bandė nuspręsti, tai čia aš parodysiu vieną būdą netinkamą ir paskui vieną būdą tinkamą, kaip sprendžiamos problemos. Tai štai čia yra ištrauka iš straipsnio
prieš kažkiek čia 2 metų, kur aprašoma istorija, kaip vaikas, kuris, iš kurio labai šaipėsi, tyčiojosi, kad jisai turėjo nepiktybinį auglį, jisai galėjo puikiai, reiškia, matyti, bet labai daug reiškia, sulaukdavo patyčių ir bandė, reiškia, jis turėjo dalyvavo operacijoje ir, kaip prašoma straipsnį, reiškia, turėtų tos patyčios liautis. Ir man atrodo, kad vėl, aš negaliu čia, nežinau tų medicininių, reiškia, sąlygų, čia nėra detaliai aprašyta, bet man atrodo, čia vienas labai labai klaidingas dalykas įvykęs. Yra įvykęs tas, kad jeigu jau mums reikia kažkokios intervencijos ir kažką tai, jau sakykime, operuoti, na, tiesioginę ar kažkokią perkeltinę prasme, tai reikia ne tuos, kurie tą patiria, o tuos, kurie tą inicijuoja. Nes čia jie, reiškia, visą tą agresiją tvarko. Tai dabar, kaip galima operuoti, reiškia, tos patyčių iniciatorius. Tai jau čia yra keletas pavyzdžių, yra sukurtos priemonės mokykloms, kurias taikant galima tikėtis, kad agresijos tos, reiškia, tų patyčių mažės. Ir, pavyzdžiui, vat, Olvėjus patyčių prevencinė programa yra Norvegų sukurta, taikoma Lietuvoje nuo 2008 metų ir rezultatai, jis, sakyčiau, yra pakankamai sėkmingi. Pakankamai sėkmingi tose mokyklose, kuriuose labai rimtai jie įgyvendina. Ir užmanymas yra, kad visa mokykla pradeda reiškia, tą problemą spręsti, ne atskiri mokytojai, ne, reiškia, bet visa mokyklos bendruomenė yra tam tikra metodika. Tai va čia yra priemonės, kurios žinoma, kad gali sumažinti tos agresijos. Na ir kitos programos, kurios irgi yra skirtos kažkiek smurto prevencijai. Tai, bet čia šitoje vietoje jau norėčiau pereiti prie tų visuomenės veiksnių. Tai yra tai, kas, sakykime, ne mokykloje vyksta, ką aš dabar rodysiu, vyksta visuomenė. Reiškia, vyksta, mes matom tą, matom vienaip, matom kitaip. Galim turėti skirtingų nuomonių, kai kas galvoja, sako, tai, kas vyksta, čia niekaip nesusiję su mokyklomis. Yra tokių veikėjų, kurie sako, čia niekaip nesusiję, tai, ką aš darau, taip darau. Tai, nu, mes galim samprotauti, susiję ar nesusiję. Na, pavyzdžiui. Reiškia, patyčios darbovietės. Reiškinys, apie kurį mes, sakykime, labai daug nekalbam, bet kad suaugę žmonės moka žeminti ir skaudinti kitus suaugusius žmonės darbe, tai yra žinomas reiškinys. Gal mes ne tik žinom, ką su juo daryti, kaip jį spręsti ir taip toliau, bet aišku, suaugę žmonės tikrai nedaro tai, kaip daro vaikai, ta prasme, truputį rafinuotesnės yra tos patyčios, ta prasme, nepribėgs ir neįspirs. Ar tai pasitaikys, bet ką nors padaryti, kokią nors svarbią informaciją nuslėpti, kad tu papultum į kokią nors bėdą, reiškia dar kažką, tai tikrai tokių dalykų žmonės moko. Na, nuostatos, reiškia visuomenės nuostatos, kaip problemas patyčių galima spręsti. Vėl, kitas, reiškia, čia mes Spinder tyrimu prašėm tą, reiškia, apklausą visuomenės atlikti, visų, reiškia, suaugusių žmonių. Sakom, nu, vat, visų tų klausimų davėm ir, pavyzdžiui, vienas iš tų klausimų, ar pritarėt, kad patyčias galima sustabdyti duodant atgal. Labai populiariai idėja, kad kartais, kai duodi atgal, sakom, tada liaunasi tos patyčias. Nors nėra žinoma tokia priemonė, kad gali sumažinti patyčias, mokinant vaikus duoti atgal. Nėra žinoma tokia priemonė, kad jinai veiktų, bet kartais žmonės tiki. Tai, jeigu žiūriu visuomenės nuomonės, tai apie 40% sako, tai reikia mokinti vaikus, kad jie duotų atgal. Tai vėl, čia visuomenės nuostatos tokios yra. Dabar kitas dalykas, agresyvaus elgesio modelį. Kiek mes matome aplinkui visokiausių agresyvaus elgesio modelį? Aš jau parodysiu keletą pavyzdžių. Visos, kai kurios žinot, matot, pažįstat ir taip toliau, bet ne, žinom, kad įvairius žmonės, ar ne, reiškia, per įvairius renginius netgi priešinasi policijos pareigūnus, ar ne, naudoja jėgą prieš policijos pareigūnus, ar ne, nu, ta prasme, kad kurie bando paskui sutramdyti juos ir taip toliau. Tai mes tų pavyzdžių visokiausių žinom, ar ne, ir Seimo nariai tame dalyvauja. Tai čia yra elgesio modelis, čia yra pavyzdys, kaip reikia elgtis. Ir tų pavyzdžių įvairiausiose eitynėse, ne, kur neapykanta vienokiais ar kitais būdais yra demonstruojama, tai yra elgesio modeliai. Dabar
Tai čia buvo pavyzdžiai iš gatvės, taip sakykime, gatvėje, kai vyksta renginys, tai mes galime tokius dalykus pamatyti per žiniasklaidą, bet tada dar yra tokia aplinka, kuri vadinasi internetas, kas ten vyksta. O ten vyksta, aš jau kur pasakojau, o reiškia, nerodo. Čia vat, yra tie modeliai agresyvaus elgesio, kur mes galim stebėti, kaip įvairių žmonės yra, kaip sakyti, tam tikrą neapykantą, tam tikrą agresiją demonstruoja. Tai dabar praeikim prie to interneto. Štokį paveiksliuką, radaus man labai simpatiškas, nes jame vienas šuniukas kitam šuniukui sako, internete niekas nežinos, kad esi šuo. Ir kartais žmonės kažko tai pavirsta nuo interneto. Galvoja, kad jų vis tiek niekas ten nepažins. Ir kas ten atsitinka? Ogi atsitinka ten įvairius dalykai, kad žmonės pradeda labai įžeidinėti kitus žmonės. Pradeda drabstytis purvais ir reiškia žeminti įvairiausius žmonės. Tai čia tik tai vienas iš pavyzdžių, ne, kai dainininkas Viktoras Diamantas patyrė reiškia tą visą laviną. Na, čia pavyzdžiai, kai tas kažkas, kuris galvoja, kad jisai bus net pažintas, galvos anonimiškai, gali išreikšti neapykantą, nu, kažkurioje vietoje, kai kurie, žinot, tie įvykiai baigėsi teisme, kad visgi išaiškina, pasirodo, kad internete tenais mes paliekam pėdsakus vaikščiodami, na, ir kažkokiu būdu jis išryškina, ir tada žmonės atsiduria teisme, ir turi aiškintis, ką jie čia norėjo pasakyti, kodėl jie prirašė tokių visokiausių komentarų ir taip toliau. Tai tokius straipsnius jūs tikrai matote, randate internete. Čia vienas iš pavyzdžių. Na va, dabar keliaukim toliau. Vėlgi, turbūt daug kas matęs, ar ne, žino, diskutuoja. Reiškia, kai politikai tam tikrai pavirsta, reiškia, taikiniais, na, tokių visokiausių pašaipų, ar ne? Vėlgi, būna, kad žmonės nemėgsta vienų politikų, kitų politikų, ar ne, bet kartais tas pavirsta tam tikrom tokiom, reiškia, tokiom bangom didžiuliam, reiškia, ir yra kuriami filmukai, visokiausios versijos, na, žmogus, vat, Seimo pirmininkė, reiškia, sakydama žodį, nesuklydo. Tas tapo pretekstu kurti labai, reiškia, daug visokiausių filmukų, tai čia vienas iš pavyzdžių, o paskui, žinot, yra daugiau, kurie tą sukūrė visokių miksų ir remiksų, ta prasme, kad versijų tame yra daug. Na, taip pat, vėlgi, žinom pavyzdžių, kad politikai, vėlgi, jeigu kažkas jų nemėgsta, tai galima jų pavardės iškraipyti, galima vadinti juos įvairiai, net, nu, jeigu, sako, nemėgsta, tai tada visai galima juos vadinti. Šį čia pavyzdys yra, aš jau nedėjau net paveiksliuką, bet čia yra filmukas YouTube kanale, kuriame, nu, kaip sakykime, šaipumas iš girtos merginos. Ir tas, reiškia, filmukas, jisai įgavęs buvo nuo tokio virusinio lygio, reiškia, mastą, ta prasme, kad čia aš prieš keletą metų dariau šitą nuotraukėlę, tai galvojau virš milijono peržiūrų Lietuvos, reiškia, piliečių, kurie čia lietuviškai tą mato, tai virš milijono peržiūrų, tai išmanau, kad ten dabar yra žymiai daugiau. Irgi atsirado visokiausių versijų, žmonės atsisiunčia, tada prideda dar nuo savęs, įkelia naujas versijas, tai visas toksai, kaip sakyti, užimtumas, ne, vat gaunasi, užimtumas. Na, kita versija, čia yra, reiškia, pavyzdys merginos, kuri, na, tiesiog gražiai dainuoja ir kažkas nusprendė iš to pasišaipyti ir sukūrė tokį, reiškia, tos dainos merginos gautėti, reiškia, tokia, vat, dainą įterpė oškos bliovimą, reiškia, vat, tokį nusprendė sukurti, reiškia, versiją. Įkėlė į YouTube'ą, Ir atsirado pilietis, kuris parašė komentarą, bet šiaip įdomu, ir tame komentare parašė nužiūrėtas ir nevykęs bandymas pasišaipyti. Visiems aišku, kad jie dainuoja gerai. Ir įdomus dalykas, kad šis komentaras yra prie jo pastaba, šis komentaras surinko per daug neigiamų balsų. Nes nepatinka tiems, kurie žiūri tą filmuką, kad taip komentuoja. Tai šis sako, kad čia nieko ypatingo ir čia, tiksliau, čia yra visiškai nevykęs bandymas. Na gerai, kam turiu daro kiti žmonės? Na, žmogus, kuris, aš vėlgi čia truputį pavardžių, taip išvengsiu,
Pavyzdžiui, reiškia žmogus, kuris turi labai daug sekėjų Facebook'e, reiškia labai kartais mėgsta pasisakyti patyčių tematiką ir aš net vat kaip jas citatas jau pasakysiu, reiškia, jis rašo, reiškia, bet grįžkime prie pareiškimo, kad tam, kuriam, iš kurio šaipimosi nėra juokinga, o niekas ir nesako, kad jam turi būti juokinga. Marozo, Budulio, Gezo, Kolūkio, Fifos išputusios lūpas į Ankės napą, Gominiko ir Durnos kiaunės atsirėmusios į automobilį prie klubo. Niekas ir neklausė, ar čia jiems juokinga, kai jos suvardo ir pašėta. Jūsų tikimų niekas neklausė ir klausti nesiruošė. Tai žmogus, kuris turi kelias dešimtis sekėjų Facebook'e, labai populiarus, reiškia, jisai tokį dalyką tęstis. Apačioje aš įdėjau ištrauką, kad reiškia, šis žmogus taip pat gavęs teistumą pagal baudžiamąjį kodeksą dėl reiškia, viešo įžeidimo kitų žmonių. Na, kitas žmogus, nu va, reiškia, filosofas, reiškia, tai ką, labai nepatinka jam tas visas darbas su, reiškia, prieš patyčias. Ir, nu, tiksliau, čia, jinai yra, ir kažkaip jinai taip visi ieško progų kažkaip taip pa, tas paaiškinti, kad patyčios yra gerai. Ir citatų ieško visų, ir nesuranda, reiškia, štai sako vienas slovėdų filosofas Žižekas, kalbėjęs, kad žodinio smurto šaipimos įvykis yra fizinio smurto pakeitimas. Tai yra, jeigu jau, reiškia, nutyla žodinės patyčios, tai tada, kad tuoj prasidės karas. Vienas požiūrės, arba kita citata, kur, reiškia, profesoriaus Friko, reiškia, tokį, dažnai galvoju, kad būtent tai, tai yra patyčios ir laiko visuomenę nuo subyrėjimo. Ta prasme, reiškia, ir žmogus iš tiesų, kiek aš skaitau, nu, tai vat, iš tiesų stengiasi parodyti, kad čia yra labai geras metodas. Ta prasme, būtina tyčiotis. Nes kitaip blogai, kitaip visuomenė yra blogai. Taigi, dabar turim, vėlgi, turim kitą pilietį, kuris turi, man atrodo, 60 tūkstančių žmonių sekančių į Facebook'e. Labai džiaugiasi jo, žmonės vertina, skaito ir taip toliau. Vėlgi, jisai kūrė nominacijas ir etiketės klijuoja, reiškia, įvairiems žmonėms, kurie jam nepatinka vienokio ar kitokio būdu. Na, tai vėlgi, ir tą jisai ir tą paskleidžia visą savo tas idėjas masinį auditoriją. Tai dabar mes galim diskutuoti, aš vėlgi nerodau, reiškia, mes galim diskutuoti, ar tai veikia, ar neveikia, mokyklas, vaikus ir taip toliau, bet atsimenu, kai su viena mokyta kalbėjo, kuri labai dirbo su patyčia mokyklose, sako, taip sunku, sako, tu su vaikais bandai, reiškia, parodyti, kad nu, čia tas žeminimas patyčios nėra, nu, tai nėra, ko mes, ką mes turėtume bendraudami vieni su kitais daryti, ir tada koks nors atsiranda, reiškia, ryškus žmogus, kuris tada savo elgesiu bando pažeminti kitus ir tada nusibraukia taip tas darbas, kurį darai mokykloje. Tai man kitas dalykas yra, vėlgi mes jeigu visuomenės veiksnius nagrinėjame, tai kas vyksta visuomenėje, kokie požiūriai yra į smurto naudojimą, vėlgi tas daro įtaką ir visiems kitiems lygiams. Tai pavyzdžiui, fizinių bausmų naudojimas. Tai visgi tai yra dar pakankamai populiarus dalykas. Jeigu mes paimsim šitą tėtį, kuris sako vaikui, kiek kartų sakiau, kad nežaistum smurtinio video žaidimų, ir turbūt nuoširdžiai tiki, kad taip reikėtų, reiškia, auklėti savo vaiką, galvoja, kad tai, kad jis šaltų gerų žmogumi. Na, bet turbūt ant tų principų, kad jis tokiu būdu ir pamokina vaiką, to agresyvus elgesio gal ir nežino. Bet dalykas tas, kad bandymai Seime sustabdyti tą fizinių bausmų naudojimą, bent keletą kartų jie visi nepavyko. Nepavyko dėl to, kad atsirado per didelis pasipriešinimas. O iš kur jis atsiranda? Jis atsiranda iš to, kad visuomenės palaikymas, na, sakykime, čia klausimas buvo visuomenės apklausoje, ar reikėtų uždrausti bet kokį smurtą prieš vaikus, tai 45% sakė, kad reikia, ir 44% kad nereikia. Nu, mes ir turim dvi stovyklas. Dar yra 10% neapsisprendusių. Tai kaip galima, reiškia, priimti tą įstatymą, jeigu yra didžiulis pasipriešimas, kuris iš tiesų kartais virsdavo ir ten akcijomis ir taip toliau.
Na, tai vaikų linijoje mes ką, 10 metų, 10 metų bandom tą patyčių problemą visokiausiais būdais judinti. Ir da, čia yra vienas, pavyzdžiui, iš dalykų, kur 2010 metais, aš sakyčiau, buvo toks patyčių problemos pripažinimo toks pikas, aš sakyčiau. Ir prezidentūra įvyko pasirašymas tokio susitarimo, memorandumo, vaikystė be patyčių, kad ta problema tikrai gautų pakankamą svarbų dėmesį. Tai, aš sakyčiau, čia buvo pikas. Dabar šiandieną ta problema vis, man atrodo, labiau reiškia išeina į paraštas. Čia yra svetainė, kurią sukūrėsim specialiai tam, kad šviesti visuomenę. Ir veiksmo savaitė, kurią bandau vieną kartą metuose padaryti, kurią ruošimės pusę metų, reiškia, ir paskui vieną savaitę bandom tokį rezonansą sukelti. Ir įtraukti įvairius žmonės, ir mokyklas, ir visas kitas įstaigas. Tai čia yra iš praėjusių metų toks žemėlapis, reiškia, kur vyko įvairiausių renginiai. Na va, tai čia patyčių problema. Ir dabar keletą žodžių dar apie savižudybių problemą. Nes irgi mes ją taip susiejam, tai yra kita smurto forma. Ir čia yra viršelis pasaulio sveikatos organizacijos, praeitų metų tokio pasaulinės ataskaitos apie smurtą, apie savižudybės ir kokios yra rekomendacijos valstybėms, ką su juo daryti. Tai jeigu mes žiūrim pasaulinę statistiką, tai pasaulinės rodiklis vidurkis būtų 11.4. 100 000 gyventojų. O šitas skaičius, noriu, kad atsimintume, 11.4, tai yra pasaulinis rodiklis. Dabar, čia mes galim matyti žemėlą apie pasaulio, kur tamsesnė spalva reiškia didesnį rodiklį ir jau ta tamsesnė spalva žymė, jeigu yra daugiau kaip 15 000 gyventojų. Sako, jeigu 15 ir daugiau, tai čia raudona ir mes, kaip sakyti, čia matom tokią labai didelę reiškia raudoną ar ne, spalvą ir tai mes šitoje vietoje Lietuva yra tikrai prie tos pačios raudonos spalvos. Su tuo rodikliu tikrai milžiniškų. Dar mes matom kažkiek Afrikoje valstybių. Bet kas atsitinka, kad tas rodiklis Lietuvos yra toks didelis, tai čia klausimas tikrai labai rimtas. Čia yra, jeigu skaičiais mes žiūrėsim naujausius, tokius jau pakankamai naujausius duomenis, Lietuvos rodiklis, čia yra iš kitos valstybės, Lietuvos rodiklis 28 ir 20. Čia jau tai, kas papuolė į tą tarptautinę ataskaitą. 100 000 gyventojų. Tada žiūri kitas valstybės, kurios yra, tokios labai keisti skaičiai, čia yra 1 ir 80, ar ne, 6, na, Latvijai 16 ir 20, tai, reiškia, net su kaimynės Latvijais mūsų rodiklis yra ženkliai didesnis, beveik 2. Ir klausimas, kas čia yra atsitikę, tai turbūt be galo sudėtingas klausimas, jau net nesiryščiau atsakyti, tai tik keletas minčių. Viena mintis yra, kad mes to iš tas pažiūrėsim skaidrę, tai kad čia su Lietuva kažkas atsitiko ir su gyventojais, ir su bandymu žudytis atsitiko sovietmečiu. Tas reiškinys nebuvo žinomas tokio masto, reiškia, prieškario Lietuvoje. Prieškarėje, prieš antrą pasaulinį karą, rodiklis buvo maždaug čia, tai yra, reiškia, apie 10. Kas, aš jums sakiau, 11 yra pasaulinis vidurkis, tai Lietuva turėjo tokį rodiklį. Ir kas įvyko sovietmečiu įvyko dramatiškas augimas. Ir pats didžiausias turbūt šuolis įvyko Lietuvai ilgiausią priklausomybę. O čia įvyko, reiškia, vat, kažkoks procesas, kuris, kad visuomenė, kuri gyveno, reiškia, kalėjimo sąlygomis, ar ne, vat, išėjus į laisvę, kažkas įvyksta, kad žmonės nebeišeina su toje laisvėje gyventi. Ir tada ta problema, jinai šiek tiek spiravo, išliko aukšta, šiek tiek sumažėjo, bet kokiu atveju šiandieną mes turim, reiškia, kaip sakyt, keletą kartų, reiškia, rodiklį didesnį negu Europos Sąjungos vidurkis. Na, tai dabar pasaulio sveikatos organizacija iš tiesų pabandė, reiškia, apibendrinti tokią tarptautinę mokslinę patirtį, kas yra žinoma, kokias priemonės veikia, ir aprašė. Ir čia aš nepasakosiu šitų priemonių, bet tiesiog noriu pasakyti, sako, reikia sveikatos sistemą, reiškia, rimtų, reiškia, priemonių, reikia visuomenės mastu tam tikras priemonės įdiegti, reikia
bendruomeninius veiksnius įtakoti, čia apie kurias buvo kalbėta, ir pavyzdžiui, diskriminacijos dalykai ir kiti dalykai. Tada sako, reikia santykių, reiškia artimuose santykiuose kažką tai taisyti. Ir taip pat sako, yra individualūs veiksniai įvairūs, kur žmonės irgi dėl visų asmeninių veiksnių irgi gali jų riziką padidėti. Tai šitie dalykai yra aprašyti. Ir aš jums vieną parodysiu tyrimą, reiškia, kaip trauma yra susijusi su bandymai žudytis. Tai čia tyrimas, kuris Amerikoje atliktas buvo didžiulio masto, reiškia, jie klausinėjo žmonių apie jų vaikystės patirtį ir kaip jiems sekasi vėliau gyvenime. Ir klausinėjo žmonių maždaug, reiškia, įvairiausio amžiaus, tai ta prasme po 50 metų trumpų vaikystės, ką jie nustatė, kad jų sveikata yra labai stipriai susijusi su to, ką jie patyrė vaikystėje. Ir aš jums šitą vietą tik tai parodysiu labai trumpai, bet ką mes su jaunai žmonėm padarėm, paėmėm 1,5 tūkstančio prašymų jaunų žmonių, mes jų klausėm apie tai, ką jie patyrė vaikystėje, visokiausio smurto, ten kiek jų tėvai, reiškia, buvo įkalinti, ar vaikai matė smurtą prieš motiną. Reiškia, 10 buvo kategorijų neigiamos patirties. Ir mes klausėm, ar jie ją patyrė. Ir mes nustatėm, kad ne vienos neigiamos patirties neturėjo maždaug trečdalis žmonių. Reiškia, 2/3 turėjo kokią nors neigiamą patirtį. Na, taip, reiškia, mes visi susidurėm su dažniausiai su kažkam neigiamu patirtim. Bet čia kas yra, kad ir kai kurie žmonės turėjo, na, daug patirčių, keletą patirčių. Na, pavyzdžiui, 3 neigiamas patirtis, ar ne, ir jų buvo apie 10-11%. Ir visas įdomumas yra kitoje skaitėje. Kai mes pabandom šitas kiek neigiamų patirčių susėti su bandymu žudytis. Ir jeigu mes žiūrim, tie žmonės, kurie turėjo vieną neigiamą patirtį, tai bandymai žudytis buvo jų 2 kartus didesni, dažnesni, negu tie, kurie neturėjo, reiškia, neigiamos patirties. Tai čia viena neigiama patirtis padidino riziką 2 kartus. Ir jeigu mes keliaujam prie tų, kurie turėjo 4 arba daugiau neigiamų patirčių vaikystėje, tai jų, reiškia, bandymai žudytis padidėjo 13, daugiau kaip 13 kartų. Dabar mes čia galim įsivaizduoti, ką reiškia įvairios traumos patiriamos vaikystėje ir kokį jos pamatą reiškia padeda vėlesniam gyvenimui. Tai, sakau, mes padarėm labai nedidelį tyrimą, tuo tarpu, tas vėliausis tyrimas parodė, kad po 50 metų labai daug galima prognozuoti reiškia sveikatos rodiklių pagal tai, kas buvo vaikystėje. Tai dabar ir jau, kaip sakyti, artėjom link truputį jau link pabaigos, dar keletas minčių apie savižudybių, bandymą spręsti savižudybių problemą Lietuvoje. Nes čia su kolegomis visai dalyvavom ir 2 tokie, aš sakyčiau, buvo labai rimti bandymai. Tai vienas bandymas vyko 2000, maždaug, reiškia, antrais, prasidėjo gal metais maždaug. Nuo 2003-2005 metų buvo sukurta savižudybių prevencijos programa, vyriausybinė programa, ir jau atrodo, kad problemą pavyks išjudinti iš esmės. Ir kas atsitiko su šita programa? Su šita programa atsitiko tai, kad nelabai įmanoma rasti informacijos, ar ta programa buvo įgyvendinta. Mes iš 3 metų programos galim rasti informacijos apie 1 metus ir pateikta oficialiai ataskaita už 2005 metus. Visoje šitoje programoje buvo 51 priemonė įvardinta ir tai ataskaitoje mes galim rasti informaciją apie 3 priemonės iš 51, apie tai, kas buvo ryškinų veikų. Apie visą kitą programą jokios informacijos nėra ir kiek žinau, kad jos visos priemonės nebuvo iš jūsų įgyvendintos. Tai va, vienas buvo bandymas ir jis baigėsi tiesiog nesėkmę. Ir, na, buvo keletas, reiškia, ir kaip šitą, su kolegomis, kai mes vertinam šitą savižudybių prevencijos programą, tai mes taip suformulavom, kad, sakom taip, kad šis tekstas, kuris buvo vadinamas valstybinės savižudybių prevencijos programa, ne tik, kad netitinka modernios savižudybių prevencijos principo, bet iš viso net nelaikytinas programa. Tai tik atsitiktinai į vieną vietą sudėtų priemonių
renginys ir taip toliau. Tai čia buvo vienas bandymas. Kitas bandymas buvo 2013 metais, kai Respublikos prezidentė bandė inicijuoti vėlgi pasidarymą ir čia iš esmės po aktoriaus Šapranausko savižudybės, tai šita problema vėl pakilo į politikų darbotvarkę ir vėlgi atsirado prašymas vyriausybei šitą problemą kaip spręsti kaip strateginę problemą. Ir kas atsitiko, buvo suformuota darbo grupė, kur tuometinis ministras sukvietė iš tiesų žmonės, kurie savižudybių prevencijoje turi didžiulį įdirbį. Ir atrodo, kad čia bus va, tas dar vienas lūžis ir čia pavyks tą problemą išjudinti. Ir kas atsitiko, dirbom maždaug pusę metų toj darbo grupai, reiškia tie kolegos mano ir aš pats, mes turėjom padaryti labai galestavą, bet pareiškimą, kur mes pasakėm, kad tam veiksmų planai, kuris yra kūrimas, nes mes visiškai nepritarėm, nes jisai net nepaliečia esminių, reiškia, svarbių dalykų. Tai ir ten, nepaisant didelės grupės kolegų, kurie prieštaravo ir sakė, kad tokios programos jokiais būdais negalima tvirtinti, šita programa buvo 14 metais patvirtinta ir pratęsė savo gyvavimą šitą programą Seimo antikorupcijos komisija, kuri rado daugybę pažeidimų. Tai va, tai reiškia dar vienas bandymas buvo valstybės mastu šitą problemą išjudinti iš esmės. Tai nežinau, ar aš čia, reiškia, optimizmo kokio įpūčiau, man atrodo, nelabai. Tai, bet tokia yra tai, ką tą procesą, kurį teko man stebėti, sprendžiant šitą tikrai labai sudėtingą savižudybių problemą. Tai ačiū dėmesiu.